Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Ir klientui, ir pacientui. Vaikų statusas skyrybų metu. Iš tikrųjų, čia yra keblus klausimas ir, sakykime taip, neskani tema, bet mes neskanės temas irgi mėgstam. Kaip labiausiai apsaugoti vaikus? Tokiose bylose dažniausiai kenčia vaikai, todėl kad dažniausiai sutuoktiniai nesupranta, kad skyrybų klausimas neliečia to vaiko. Dar žmonės galvoja, kad vaikas tikrai po skyrybų liks mamai. Tai vėlgi čia nuo to tokio teisinio neišprusimo ar ne, nesidomėjimo ir švietimo nebuvimo. Skyrybos jos nėra malonės ir ne šiaip sau jos vyksta, jos dažniausiai vyksta dėl kažkokios kaltės ar ne, kažkas ne taip atsitiko. Ir dažniausiai dėl to vienas kito arba nekenčia, arba nori keršyti ar ne, ir visa tai vyksta per patį vaiką. Tik nekiškit vaikų. Ir čia yra visiškai jūsų reikalas, nes iš tikrųjų tie procesai paskui yra negrįžtami. Sveiki, šį trečiadienio vakarą įsijungia laida Tėčio akimis, kurioje kartu su manimi Laurynu Sodaičiu, save tėčiu pagal profesiją vadinančiu vyru, mes gvildename klausimus apie tai, kaip užauginti laimingus ir sveikus vaikus. Šiandien su manim studijoje yra Brigita Jankauskinė, teisininkė, su kuria mes šiandieną aptarsim iš tikrųjų aktualėjančią Lietuvoje temą. Tai yra vaikų statusas skyrybų metu. Brigita, labas vakaras, labai smagu Jūs matyti. Labas, Laurynai. Tai mes su Brigita turbūt galim pakalbėti apie dažnėjantį fenomeną, ar ne, mūsų visuomeniai, net sakyčiau, turbūt dažniau vykstantį negu nevykstantį, tai yra šeimų skyrybos. Taip. Statistiškai, Brigita, kokio dydžio tai yra reiškinys mūsų visuomeniai? Iš tikrųjų, galbūt net nustepsi. Bet skyrybų skaičius kuo toliau tuo labiau mažėja Lietuvoje. Taip statistiškai palyginimui, pavyzdžiui, 2022 metais yra užfiksuota nedaug, bet 5% mažiau skyrybų nei 2021 metais. Ir žinoma, tas skaičius toliau mažėja, bet įtakos tam turi, žinoma, ir visi politiniai, kariniai ar ne veiksmai, tai būtent, pavyzdžiui, pandemija, karas Ukrainoje šiuo metu, taip pat mūsų valstybės ekonominiai rodikliai, kurie, aišku, kyla ar ne, kainas kyla, tai žmonės tiesiog yra, na, tokio nežinioje ir aš manau, kad jiem ta santuoka ir toksai labiau užtikrinantis garantas jų tą pastovumą ar ne gyvenimą, stabilumą, taip. Ir jie bijo, manau, tų ir skyrybų. Žinoma, čia galima tik spėlioti, bet manau, tam įtakos tikrai turi ir būtent ta visa pasaulinė situacija. Bet prie to paties norėčiau pasakyti, kad ir santuokų skaičius tikrai mažėja. Ir tam tikrai turi įtakos ne tik ta visa pasaulinė situacija, bet dar labiau tai žmonių tas matymas, ar ne, labiau jie susipažįsta su teisiniu pasauliu, su skirybomis, vis daugiau tų teisininkų atsiranda socialinius tinkluose, ar ne, kurie viešina, vyksta į laidas, kur tikrai daug tos informacijos dabar viešinama. Ir žmonės, manau, tikrai labiau prisibijo galbūt kitų santokų ir tikrai dabar skaičius yra labai sumažėjęs. Taip, jeigu statistiškai, tai per paskutinius 9 metus, tai net 35% yra sumažėję santuokų. Dabar žmonės renkasi labiau tą tokį saugesnį variantą, tai gyventi nesusituokus. Tai tikrai tokių žmonių yra labai daug ir kas lemia būtent tai, kad dabar vis daugėja vaikų, kurie gimsta nesusituokusiems tėvams. Tai vėlgi, ar ne gimė vaikas, tai tas gyvenimas toliau palaipsniui automatiškai vyksta ir žmonės, na, tą santuoką palieka antrame plane, tai vat būtent dėl to tų santuokų irgi šiuo metu mažėja. Brigita, mes, man atrodo, esam vis tiek tos pačios kartos atstovai, ar ne? Ar galėtume taip objektyviai iš mūsų požiūrio asmeninės nuomonės teikti, kad santuoka yra iš principo senstantis institutas mūsų visuomenėje? Labai gerai pasakyti ir apie tai tikrai norėčiau papasakoti ir pridėti, kad ne tik atsenstantis, bet labai dabar požiūris į santuoką keičiasi. Tikrai modernėja, nes dabar, pasižiūrėkime, moteris ir vyrai turi lygias teises, ar ne, ir moteris vis labiau jomis naudojasi, ir dabar moteris tampa įmonių direktoriomis, savarankiškos. Anksčiau, pasižiūrėkime, tas šeimos modelis buvo kam reikalingas, labiau moterims, ar ne, tai buvo toks užtikrinimas, kad jinai bus finansiškai aprūpinta, kad turės stogą virš galvos, ar ne, rūpinasi, taip, jinai rūpinasi vaikais, tai tas moters vaidmuo ir būdavo namų šeimininkė, ar ne, vaikų augintoja.
tėtis automatiškai ir ne maitintojas. Tai dabar, kuo toliau, tuo labiau moteris naudojasi savo teisėmis ir iš tikrųjų tas tampa toksai labiau lygiavertis santykis šeimoje tarp vyro ir moters. Ir dėl to modernėja tos santokos, nes moteris labiau naudojasi vedybų sutarčių tą teisę, ar ne, sudaromas tikrai populiarėja vedybų sutartis, taip pat atsakingiau žiūri į santokos sudarimą, netgi dabar yra padidėjęs santokinis amžius, tai dabar moteris vidutiniškai 28 metų išteka vyrai 30, tai yra, na, jau tas santokos klausimas jau yra atidedamas ir labiau jam ruošiamasi. Tai tikrai aš, pavyzdžiui, ir savo ir socialinės tinkluose ir esu ir paskaitį išleidusi tam, kad žmonės suvoktų, kad požiūris į santoką turi keistis. Ir jeigu mes norime prisitaikyti prie modernėjančios visuomenės, mes turėtume ir suvokti, kad santoka yra sandoris, kuriam reikia ruoštis atsakingai lygiai taip pat, kaip perkant, pavyzdžiui, butą, ar ne. Tu turi suprasti, kad kai tu didi parašą santokos sutartyje ir nesudarimo civilinė metrikacija, tai tu turi suvokti, kad ne tik bus šventė vestuvinė, bet tu gausi ir teises. Ir pareigas, ar ne, kurias turėsi santokos santokinėme gyvenime, na, atlikti, ar ne, ir gyvendinti tą. Jo, čia aš patirties turiu daug, bet mes manau, kad eisim per tokį labai bendrą, sakykime, ar ne, kaip pas mus dabar šalyje iš principo vyksta. Taip. Tai, Brigita, tu labai teisingai paminėjai, ir vat, tu pasakai požiūris, ar ne, į santoką, man atrodo, čia daugiau ir iš mūsų teisinės bazės, ar ne, labiau einam Taip. Į tą pusę, kad tai, ką mes turim dabar įteisintą kaip, na, santokos institutą ir tas visas pareigas įsipareigojimus, tai parašą uždėti susituokti yra 10 minučių, šitą sandorį nutraukti, kaip tu ir pasakėjai, užtrunka metų metais. Taip. Čia kaip ir daugiau aišku, kad tai yra suaugusių žmonių reikalai, ar ne, bet kokiu atveju jie, būdami adekvatų savo galvą, į šitą sandorį įeina. Bet iš to, kaip mes galvojam apie šeimą, ar ne, ir dar palietė vieną tokį įdomų kampą, kad žmonės gyvena nesusituokę ir šeimoje atsiranda vaikai, ar ne. Reglamentavimas šito dalyko, iš tikrųjų, iš mano asmeninės patirties, aš susidariau įspūdį, aš nesu teisininkas, ar ne, ir aš tiesiog galiu pasakyti, na, subjektyvę savo nuomonę iš tų patirčių, kiek aš turėjau, kad iš tikrųjų pas mus yra labai stipriai nesureguliuotas šitas klausimas, man atrodo. Ir vėlgi viskas yra paliekama ten kažkieno, tai, sakykime, sprendimo teisėje, ar ne, jeigu, nes turbūt mes ir kalbam apie tai, kad tėvai nesugeba susitart, kas yra turbūt blogiausias Taip. Dalykas, ar ne, ir aš visada sakiau, kad neturima žiūrėti ten vyro, moters, ar ne, ir tavo žodžius išgirdau, vyras blogas sekančią dieną, žinai, visai būna. Taip, ir, jo, tikrai čia tie požiūriai išsiskiria, bet mes turbūt labiausiai dabar kalbam apie tai, tai yra apie vaikų interesą, ar ne, tai yra kaip labiausiai apsaugoti vaikus. Ir va šitoj vietoj galbūt galėtum šiek tiek praplėsti būtent apie tą visą, na, sistemą iš principo, ar ne, kaip dabar veikia, nes aš tai praėjau, žinau, vat sakykime, galbūt vat laido žiūrovam, iš tikrųjų, nes apie tai galbūt, nu, nereikia ruoštis ir apie tai kažkiek klausyti, bet žinoti apie tai iš tikrųjų reikia, ar ne. Ir manęs, atsimenu, vienam interviu paklausė, žinai, vat iki vedybinės sutartis, žinai, ar tai tau čia svarbu, nesvarbu, ir aš sakiau, žinai, turbūt vienintelis punktas, kuris būtų ten svarbus, tai yra būtent atsitikus dieną X, tai yra vaikų pasidalyjimo klausimas, ar ne, tarp tėčių ir mamos. Nes visi psichologai sako, ir dabar turbūt yra aukščiausia teismo praktika, kad, žinai, yra lygiai verčiai, ne, tiek tėtis, tiek mama. Bet teisiškai, praktiškai taip nėra. Taip, tai būtent su tuo labai sutinku, labai teisingai sakai, nes tai yra problema. Ir teisinis reguliavimas mūsų taip įsitvirtina, kad tėtis ir mama yra lygiai verčiai, ir ne, net ir po skirybų jie turi lygiai vertas teisės į tą vaiką. Tiek išlaikymo klausimų, tiek bendravimo klausimų, ar ne, tiek gyvenamosios vietos klausimų. Ir vis labiau populiarėja ta 50-50 bendravimo tvarka su vaiku, taip pat modernėja ir ta tokia teismų praktika mūsų tokiais klausimais, nes mūsų įstatymai, jie sureguliuoja vis dar tą tokią standartinį šeimos modelį ir taip jie vienintelis dalykas, ką palieka, tai ta vienoda teisė į vaiką, ar ne? Bet praktikoje dabar, kaip aš ir minėjau, kadangi modernėja visas tas šeimų klausimas, ar ne, apskritai, su santokos, su skirybomis, tai tikrai aš matau iš savo praktikos, kad žmonės sunkiai paskui tos įstatymus pritaiko savo praktinėms situacijoms ir kiekvieno atveju labai reikia kurti tada teisininkui, kaip tam žmogui ir nepadėti, nesvarbu, ar tai būtų mama arba tėtis. Ir tokiose bylose dažniausiai kenčia vaikai. Todėl, kad dažniausiai sutuoktiniai nesupranta, kad skirybų klausimas
neliečia to vaiko ir neturi liesti to vaiko ir savo skirybas jie turi susitvarkyti tarpusavį ir ne, susitvarkyti turto klausimus, vaiko gyvenamą vietą, bet kartu turėtų, aišku, atsižvelgti ir į vaiką ir kuo mažiau traukti į tą skirybų procesą, pavyzdžiui, ten apklausti teisme ar apskritai tampyti iš vienos pusės į kitą ar ne. Tai vat palėti vedybų sutarčių klausimus, tai irgi vedybų sutartis, kaip aš ir minėjau, jos populiarėja. Bet jos nereguliuoja nieko apie vaikus. Ten turbūt žinoma, ar ne, kad vedybų sutartyse negalima nieko numatyti, kas yra susijęs su vaikais ir vaikų dalinimu. Tas vaikų dalinimas, jisai taip gal žiūrokai skamba iš tikrųjų. Na, bet tai yra ūkiškas žodis, kaip mes jį suprantame. Bet vaikai neturi būti dalyjami. Gal žmonės ir galvoja, kad mes dabar dalinsimės vaikus, bet jie turėtų lygiai verčia, ar ne, bendrauti ir su mama ir su tėčiu. Tai vėlgi tokio atveju, ką reikėtų daryti, tai tiesiog suprasti, kad vaiko reikia vaiką liesti kuo mažiau savo skirybų byloje. Visada šitą logiką vadovaujasi, net iš tikrųjų, žinai, ir mano draugų tarpė, kada atsitikdės, kad tik nekiškit vaikų. Taip. Ir čia yra visiškai jūsų reikalas, nes iš tikrųjų tie procesai paskui yra negrįžtami, ar ne, ir kai ten reikia rinktis tarp vieno, tarp kito, ar ne, apklausos vyksta ir ten visokie tokie dalykai. Ir, žinai, psichologiškai, ta prasme, tai yra vaikui tikrai didžiulė trauma ir apskritai, kad jau tėvai kartu negyvena ir dar tuos procesus tai gavelti, kurią čia pusę pasirinkti. Nes vaikui iš principo taip aš suprantu, kad nėra vienodų situacijų, ar ne, ten būna vienas dalyvauja daugiau, taip. Kitas mažiau, bet, žinai, Brigita, aš visada sakau, kad kai žmonės nusprendžia turėti vaikų, arba jiems taip gaunas ir kai jie gyvena kartu ir juos augina, tai niekas neklausia ten, kas ten kaip augina. Tik taip. Tai va čia tai tie klausimai atsiranda tada, žinai, skirybų eigoj. Ir va čia aš galbūt norėčiau paliesti temą apie tai, va, kaip įvyksta tas sprendimas, ar ne, kiek ten kam ko skirti ir taip toliau. Nes ten, sakykime, išlaikymo klausimai, vėl tai gali būti susitarimo klausimas ar ne, arba ten teismas paskiria dažniausiai, nu, remiantis ten vienais ir kitais dalykais. Bet vėlgi tas padalyjimas ir iš mano praktikos, ar ne, kaip tai buvo, kad iš principo tai yra remiamasi kažkokių, žinai, institucijų išvadom šiuo atveju, kai objektyviai iš tikrųjų niekas nepasižiūri, ką daro veikiausiai viena ir kita pusė, tai teismo atiduoda kuo daugiau informacijos apie tai, kaip ana pusė nemoka auginti vaiko, žinai. Taip, labai pritariu ir prie šio klausimo galiu ir realius pavyzdžius pateikti, iš tikrųjų iš savo turėtų klientų, kai vaikai kenčia dėl... Skirybų bylose apskritai vaikai kenčia dėl ko? Dėl tėvų nesugebėjimo ar nesusitarti gražiuoju ir dėl institucijų tam tikrų išvadų, kaip ir minėjai, pateiktų bylose. Ir turiu tokių tikrai bylų, kurios su baisiausiai pasipiktinusi, kaip dirba institucijos, nes iš tikrųjų pateikė išvadą ir žinoma, su ta išvada tu keliauji į bylą ir jinai jau yra byloje ir tu negali nieko padaryti, ar ne, tai jau yra užfiksuota. Ir, pavyzdžiui, čia prie šitą paminėsiu vaikų nuomonę, ar ne, ką reikia atsižvelgti bylose, tai į vaiko nuomonę, jeigu jis yra tokio pakankamo amžiaus, kad galėtų išreikšti savo nuomonę, tai vaikas, ką jisai pasako, žinoma, kuris labiau norėtų gal gyventi, kur mažiau, bet atkreiptinas dėmesys, kad vaikas tiesiog nesupranta, ar ne, kur jam iš tikrųjų yra geriau, kur jo interesai tikrai bus patenkinti. Jisai renkasi tada atsižvelgdamas į du dalykus, tai yra į daromą jam įtaką, nes tikrai tada tėveliai sitraukia ir vienas sako, tu sakyk taip, kitas sako, tu taip. Ir vienas ant kito tada pradeda, kad vienas blogesnis, kitas geresnis, ar ne, ir tas vaikas yra pasimetęs. Ir jis tikrai vadovaujasi na kažkurio iš tėvų nuomonė. Ir ta jo nuomonė nebūna jo nuomonė, tai būna labiau tėvų įdėtas į galvą kažkoks suvokimas apie tas skirybas ir gyvenimą su vienu arba kitu iš tėvų, ar ne. Tai kitas dalykas, kad tas vaikas, man klausimas, kaip jis gali svetimam žmogui ir ne vaiko teisų, pavyzdžiui, apsaugos institucijai pateikti ir pasakyti, kaip jis nuoširdžiai mato tą situaciją ir su kuo jis nori labiau gyventi. Ir va turiu tokį atvejį, kur vaikas gyveno su tėčiu, girtaujančiu šeimoje, tėčiu niekada nėra, bet ten pilna laisvė, ar ne, jis grįžta, kada nori, jis daro, ką jis nori, toks paugliukas, ar ne, vaikas. Ir mama dabar mano klientinai nori pasimti tą vaiką gyventi savo, nes ten viskas gerai, viskas tvarkingai, bet tas tėtis neduoda to vaiko. Ir vaikas atėjęs vaiko teisų apsaugos institucijai sako, tai mano nuomonė, aš noriu gyventi labiau su tėčiu. Kodėl jis nepaaiškina, bet elementariai jis supranta tas vaikas, kad ateis gyventi su mama, jam bus griežtai ten, ar ne, ateisiu namo kažkokiu konkrečiu metu, ar ne, ten turėsiu daryti namų darbus, su tėčiu tai laisvė. Bet tai nereiškia, kad ta aplinka su tėčiu vaikui yra gerai, ar ne. Tai iš tikrųjų, va, ta institucijos išvada yra byloja, kad vaikas nori gyventi su tėčiu ir man paskui labai sunku kaip teisininkui pasakyti priešingai, kad tai vaikui tikrai nebus gerai.
Apskritai, žinai, Brigita, įsiterpsiu šiek tiek iš mano patirties. Labai dažnai ir teismuose, ir teisiniai praktikoje naudojamas terminas yra geriausias vaiko interesas. Taip. Ir aš taiga užduodu klausimą, žinai, tiem žmonėm, kurie tą žodiną sako, kas yra, sakau, vat, kur yra reglamentuota, kas yra geriausias vaiko interesas, sako, niekur nėra parašyta. Niekur nėra parašyta, kas yra geriausias vaiko interesas. Vadinasi, tai yra, žinai, remiamasi subjektyvę nuomonę. Taip. Ir šituo atveju, žinai, iš tikrųjų ir laidos žiūrovam, gal čia vat, na, įdomus šiek tiek kampas yra būtent apie tai, kad ir visada ir aš sakiau, žinai, kad vietoj to nuteikinėjimo vaiko, kur čia dabar kas, nes čia yra vis tiek tėvų kovos įrankis, sutikim, dažno atvejais skirybos, ar ne, kad geriau gal tą laiką ir lėšas, kur mes išnaudojam, žinai, kaponėms toms visoms taip įvardinkim, išnaudoti, žinai, galbūt vaikui tiesiog labiau pasakoti apie naujai susikloščius, žinai, šeimos tą konceptą, ar na, kaip čia dabar gyvensim, ar ne, ir ar kaip tu jautiesi, žinai, kokios tavo emocijos yra, ir stengtis labiau padėti, nes šitą aspektą dažnai visi labai labai pamiršta. Ir jau tas atskirybos, ar nesakoma, kad tai yra psichologinė įtaka neigiama antras po žmogaus netekties, ar ne, kažkokiu, nu, vat, žmogų kaip veikia vaikui, tai lygiai taip pat, ar ne, nes staiga šeimoje nebegyvena kažkuris vienas taip. Iš žmonių. Tai vat šitoj vietoj man irgi atrodo, vat su tavim kaip teisininkė, žinai, vat ta diskusija nėra reglamentuota, kas yra geriausias vaiko interesas. Tai vat būtent, taip, tai aš tą patį vat ir sakau, kad yra įstatymai numato ir dar kažkokia taisyklė, viskas. Bet gyvenime labai sunku tą taisyklę pritaikyti lygiai tas pats ir vaiko interesas, ar ne taip, yra numatyta, kad reikia vadovautis vaiko interesais, kas yra vaikui geriau, bet kas tam vaikui iš tikrųjų geriau tuo atveju, tai kaip man pasakyti, ar ne, čia jam geriau ar blogiau. Tai vat būtent ta tokia interpretacija, tada atsiranda vietos interpretacija ir tu turi bylose tada dėti labai daug darbo, kad įrodyti, ar ne, vaikui tikrai ten geriau ar blogiau ir kartais netenka, atrodo profesionalo ar ne, institucijų, kažkokias išvados, tu turi dar argumentuoti, kad jos yra blogos ir nu, tikrai neteisingos ar neišsamios. Ir mane kartą, žinai, teko vat, bendrauti ir su vaiko teisų apsaugos tarnyba, tiesiog ne savo atvejais, bet vat, bendrai iš to, kaip viskas vyksta. Ir, na, jiems tai tikrai yra sunki našta šitos dalykus, žinai, padaryti, tiesiog, vat, kreipdėmės, pirmą, tai jie neturi resursų į kiekvieną šeimą važiuoti. Tai toj vietoj mes tada irgi diskutuojame apie tai, kad, na, jie neturi, sakykime, tiek svertų kažkokius tai imperatyvius ar ne priimti na, sprendimus, tai kas čia geriau, kaip čia geriau gilintis į tą šeimos situaciją ir dažnai pas mus ir taip vyksta. Ir tam tikra prasme aš šiek tiek ir juos pateisinu, dėl ko tai vyksta, na, nes tiesiog tokio reguliavimo nėra. Aš vat, galbūt šiek tiek nukreipsiu pokalbį, nežinau, kiek esi susipažinusi, bet tarkim, ta pati skandinaviška praktika, ar ne, kur iš tikrųjų pirmiausia yra vaikas, o paskui jūs ten jau savo skirybose, jūs ten darykit, ką norit, ar ne, ir tada jau jungiasi institucijos, ir tada žiūrima, kad vaikui būtų kuo geriau, nes, na, natūralu, kad tiek tėtis, tiek mama yra abu vienodai svarbus, ar ne, aš suprantu, yra fiziologiniai poreikiai, žindimas, kitokie dalykai. Na, čia pagal vaiko amžių. Pagal vaiko amžių, ar ne, ten jeigu, bet sakykim, kada vaikas tikrai yra vyresnis, tai šiuo atveju net atsimenu tą, ir pas mus tas, ar ne, šeimos lizdas jau dabar atsiranda tas terminas, kai tiesiog yra namai ten, kur vaikas gyvena ir tada jau pamainom keičiasi tėvai, jeigu jie nesugeba susitarti, ar ne. Tai va, taip yra prižiūrimas tikrai vaiko interesas. Ir šituo atveju aš irgi labai matau tikrai daug spragų, kurias mes turim Lietuvoj. Ir čia, žinai, vat, tėvam tai yra pirmiausias dalykas, yra apsaugoti savo vaikus, jeigu jie jums tikrai rūpi. Tai tas, žinai, nuimti tą egoizmą turbūt ir... Taip, mes galėtume šiuo atveju nukelti galbūt dalį naštos valstybę ir ne, kad tinkamai sureguliuoti, bet vis tiek tai nepakeis to, ką turi padaryti tėvai, nes didžiausias darbas turėtų šiuo atveju tekti tėvams, ar ne tiek psichologiškai ruošti, kaip minėjai vaikus, skirybams tiek patiems suvokti, kas yra tos skirybos ir kaip jiems dalintis visus klausimus skirybų metu, neliečiant to vaiko, ar ne. Ir tikrai didžiausias klaidas, kurias daro mama ir tėtis, ar ne, skirybų metu, tai būtent vadovaujasi savo emocijom, ne, kažkaip nuoskaudom, nes skirybos jos nėra malonės ir ne šiaip sau jos vyksta, jos dažniausiai vyksta dėl kažkokios kalties, ar ne, kažkas ne taip atsitiko. Ir dažniausiai dėl to vienas kito arba nekenčia, arba nori keršyti, ar ne, ir visa tai vyksta per patį vaiką. Tai iš tikrųjų, na, jeigu
suvoktų, tėvai sustotų bent minutę ir net tas emocijas savo kažkur padėtų šoną, jie pradėtų matyti galbūt ir tą patį vaiką, ar ne, ir nenuteikinėtų prieš kitą iš tėvų, nors iš tikrųjų galbūt stengiasi, ar mama, ar tėtis nori tikrai bendrauti, bet tikrai va, turiu tokiu atveju, kad irgi tėtis labai nori, bet nu, turi kitą moterį ir ta mama iš principo, kad jis gyvena su kita moterim, nu, neleidžia tam vaikui bendrauti su to tėčiu, nes tu neįsi tą nuteikinė, kad ten kita tata, tėtis blogas, viskas labai blogai ir tas tėtis teismuose privalo aiškintis, nu, kaip jam bendrauti dabar su tuo vaiku, nes iš tikrųjų nu, neleidžiama iš principo, aišku, vėlgi matome, kad tai galbūt ir nėra paisamo vaiko interesų, tai paisamo savo asmeninių kažkokių ar ne emocijų ir interesų. Turbūt lytim net neskirstant, tai tėtis ar mama, čia tiesiog turbūt yra tokių žmonių tipas, ar ne, kurie tiesiog per vaiką keršyje, žinai, ir tai yra labai, labai blogai. Iš principo, Brigita, apkalbėjom, ar ne, ir teismų, sakykime, vėlgi teismas tai yra ta institucija, kuri gali paskirstyti, ar ne, tą vaiko priežiūrą, globą, sudėlioti kitus tam tikrus dalykus, ten ar į sutartį, ar į nuosprendį, bet tai užtrunka labai ilgai. Aš iš savo praktikos žinau, kad mes pusę metų nuo ieškinio priėmimo į teismą mes net nedėjom iki nagrinėjimo stadijos iš tikrųjų. Tai vaikas augo ir mano šiuo atveju, ar ne, buvo pusę metų, paskui metai ir tu tarsi, žinai, kol išsispręs, tai kažkaip išsispręs ir tu vis tiek turbūt matysi, nes tai numato mūsų daugybė įstatymų, bet vien tas procesas, kiek jis ilgai užtrunka, ne, ir vėlgi, jeigu mes kalbam apie tą teisinį reguliavimą, jis tiesiog turbūt leistų greičiau šiek tiek susitvarkyti dalykus. Tai vėlgi čia yra, grįžtam prie to paties, kodėl vyksta taip ilgai teismai, ar ne, todėl, kad čia jau ta rūšė skirybų bylų, kai tėvai labai nesusitarė, principingai galbūt nesusitarė ir, ne, ir nenori vienas kitam nusileisti dėl tam tikrų priežasčių. Žinoma, čia tam tikros ar ne bylos yra ir sudėtingų bylų, kur ten tarkim turto dalybos labai sudėtingos, bet vaikų klausimas dažniausiai čia būna arba principingai nesutinka, arba jau iš tikrųjų na, bando arba keršyti ar ne, arba iš kažkokių asmeninių priežasčių. Tai dėl to tie procesai skirybų trunka ir ilgiausiai ir dėl to aš visą laiką siūlau žmonėms bandyti taikiai tas skirybas suderinti, jos trunka labai labai trumpai tada, nes sudaroma taikos sutartis siunčiama į teismą, net posėdžių nėra, tu realiai viską gali susitvarkyti raštu, labai raštu ir paprastai labai trumpai ir aiškiai. Tai vėlgi čia jau susitarimo reikalas ir mūsų įstatymai kaip ir suteikia, ar ne, teisė labai paprastai išsiskirti, bet žmonės patys yra tipai žmonių, ar ne, kai jie, nu, kaip ir minėjau, nenori susitarti, galbūt nesupranta, kaip jiems susitarti. Tam yra teisininkai, tam yra pas kurios gali ateiti ar ne pasitarti. Aš labai irgi džiaugiuosi, kaip jis mane ateina žmonės, na, pavyzdžiui, ar ne, vyras, ir klausia, dabar mes ruošiamės skyryboms, gal gali man patarti, kaip man čia su vaikais daryti, kaip mums čia geriausia ar ne pasidalinti, tarkim, tos vaikus, išlaikymą, turtą ir taip toliau. Moteris iš kitos pusės ar ne, irgi pasisamdo savo teisininką ir mes tiesiog kaip adekvatų žmonės visi randam bendrą kažkokį labai normalų, adekvatų, profesionalų, taip, sprendimą viską išsisprendžiam profesionaliai. Ir vaikas neliečiamas ir labai puikiai susprendžia klausimas, vaikas net nesupranta, kad kažkas įvyko gyvenime. Tai, na, čia įdėliam pasaulį. Taip. Brigita, tu kaip teisininkė, ne, ir tikrai vat, apžvelgiam tai, kad užtrunka labai ilgai procesai, jie yra be galo neefektyvūs, jie yra labai rimti emocijom ir labai retai objektyve kažkokia išvada ar informacija. Ta prasme, tikrai yra nemalonus procesas. Iš principo, du žmonės ateina į santykį ir nusprendžia turėti vaikų, jeigu jie yra adekvatus ir va, tiesiog visi mes adekvatus iš pradžių būnam, ar ne, ir paskui tik tai dalykai susiklosto šiek tiek negera linkme. Bet iš principo šeimoje, jeigu atsiranda susitarimai, tam tikrai žmonės sugeba iš pradžių šnekėtis, ar ne, ir norėdami apsidrausti, ar yra kažkoks tai būdas, nebūtinai vykstant skirybų procesui, bet tiesiog žmonės va, ar yra, ar gali susirašyti va, kažkokią tai sutartį, kurie apsprendžia jiems nebegyvenant kartu, kad jie ir nėra santokai, ar ne, sakykime, ar ne, kuris apsprendžia iš karto jų bendravimo su vaiku tvarką, jeigu atsitiktų kažkoks tai, na, vat, jų įsiskirimas. Iš tikrųjų ne, nes kas susijęs su vaikais, tai realiai susitarti iš anksto nėra galimybių ir susitarti, ar ne, surašyti kažką tik todėl, kad kaip tu gali žinoti, ar ne, kas vyks ateityje ir kaip toliau tas klausimas, nu, tarkim, ar ne, susiduoja, nusimatysi, kad kai vyks skirybos mūsų, vaikas gyvens su mama. Bet gal tuo momentu ta mama bus visai kažkokia ar ne, netinkama vaikui auginti, tai būtent dėl tokių priežasčių būsimo susitarimo
būsimiems įvykiams, būtent kas susijęs su vaikais, tikrai nėra galima numatyti. Ir net nežinau, ar tai yra gerai netgi, nes iš tikrųjų galbūt žymiai paprašiau, jeigu žmonės, kaip ruošiasi ar neturto dalyboms vedybų sutartį sudaro, taip lygiai taip pat kažką galėtų ir numatyti dėl vaikų. Bet iš tikrųjų dėl to, kad vaikas yra gyvas, ar ne, tai nėra nekilnojamas turtas, kurį gali stumdyti kaip nori, tai būtent dėl to jau atėjus tai dienai, skyrybų, pavyzdžiui, dienai, tik tada jau gali tėvai spręsti, kur tas vaikas liks gyventi. Tai vat vėlgi paminėsiu, čia jau pačių tėvų reikalas, kaip jie tam tai dienai ruošis. Nes dažniausiai žmonės nesiruošia visiškai niekaip skyryboms. Jie galvoja, kad jų niekada nebus. Ir jeigu mes susitokėm ir ne vieną kartą visam gyvenimui, nu, labai linkiu visiems to, bet tikrai realybė yra kitokia ir kuo toliau, tuo labiau. Ir tu turi ruoštis ne tik kaip savo turtą apsaugoti, bet ir ką su vaikais darysi. Ir ruošti tam vaikus dar ir nebūnant skyrybų etape, galbūt iš anksto. Kaip tu matai, Brigita, kaip galėtų keistis iš principo šitie dalykai, ir čia visiškai nekalbu apie mamų ir tėčių teisės, ne? Ar jų ten, žinai, mamo svarbiau ar tėčiai svarbiau, nes čia yra, vėlgi sakau, priklauso nuo labai individualių atvejų ir aš visokių jų matęs. Taip. Bet iš pačio tokio principo, ar ne, kaip galėtų galbūt keisti sistema, čia tavo asmeninė nuomonė, tik kiek tu gali pasidalinti su manim ir laido žiūrovais, ar ne? Kas iš tikrųjų palengvintų šitą vaikų dalį skyrybos, ar ne, tai, kad, na, sakykime, daug dalykų jau galėtų būti įstatymiškai išspręsta, na, prieš, nežinau, nekalbu prieš skyrybos, bet iš anksto, ar ne, kad būtų tam tikri, galbūt, tam tikros teisinės nuostatos, kurios, na, reglamentuotų, nes dabar to tikrai nėra, ar ne, nėra vaiko statuso skyrybose, tą sprendžia teismas, ten atsižvelgdamas į pateiktus įrodymus iš principo, ir mes turim ten civilinio kodekso kelias nuostatas. Taip, iš tikrųjų, taip konkrečiai pasakyti, ką aš keičiau, nepasakysiu, nes, na, arba tam reikia ar nepasiruošti pagalvoti, bet mano nuomonė, dėl ko aš džiaugiuosi, pasakysiu, kas jau vyksta mūsų valstybėje, tai atsiradus yra mediacija, ar ne, kuri bent kažkiek padeda jau nesikreipiant į teismą bandyti tarp tėvų spręsti tą su vaikais susijusi klausimą taikiai. Tai yra ateina žmogus, kuris tarpininkauja tarp tų tėvų, kurie negali patys išsispręsti to klausimą. Tai vat, vėlgi šitas institutas, kaip rodo praktika, tikrai padeda labai didelį dalį žmonių be teismo išsiskirti taikiai, ar ne. Tai vat, vėlgi, kaip ir valstybė prie to jau yra prisidėjęs, yra poros metų tik senumo šita naujiena, ar ne, tai tikrai yra pasiteisimusi. Bet kitas dalykas, tai vėlgi patys mūsų įstatymai, tai kaip mes jau ir apkalbėjom, kad yra vaikas ir vaiko interesai ir lygios tėvų teisės. Tai kaip ir aišku, čia, ką čia ir pakeis, ar ne, kaip ir aiškiai ir taip pasakyta, bet didžiausios problemos, mano nuomonė, kyla labiau iš pačių tėvų, to teisinių žinių neturėjimo ir to klaidingo tokio senovinio požiūrį į tą santoką. Yra labai susiformavęs senas toksai požiūris, kad vaikas mamai po skyrybų. Ir man iki šiol būna parašo žmonės, tai aš skiriuosi ir man vaiką tikrai paliks. Tai dar žmonės galvoja, kad vaikas tikrai po skyrybų liks mamai. Tai vėlgi čia nuo to tokio teisinio neišprusimo ar ne, nesidomėjimo ir švietimo nebuvimo valstybė. Tai irgi atsirandantis tie teisininkai viešumoje, kažkokios pokalbio ar nelaidos, tai tikrai tas turėtų padėti bent kažkiek žmonėms pakeisti tą požiūrį. Bet, nu, kaip aš ir sakau, ar ne, mūsų įstatymai gali reguliuoti, kad tėtis, pavyzdžiui, turi bendrauti arba mama su vaiku vienodai ir po skyrybų. Bet ar jie to daro? Ir klausimas, tai kaip priversti jį bendrauti dabar ar su vaiku, jeigu jis nenori, ar jinai nenori, ar ne. Vaikas verkia, aš noriu pas mamą, kad jinai mane paimtų su manim pabūtų, o mama ten kažkur, ar ne, ir neaišku kur. Tai, nu, kaip ir įstatymas, jis neprivers, ar ne, tos mamos bendrauti. Tai vėlgi, man čia toks klausimas, jeigu mes ir įstatymą kažkaip bandysime ir keisti, ir įtraukti naujų taisyklių, bet ar tai pakeis mūsų žmonių mąstymą, pačių tų tėvelių mąstymą, ar ne, tai čia vėlgi reikėtų labiau pagalvoti, kaip teisiškai šviesti žmonės, kad iš karto jie prieš sudarydami dar santoką pagalvotų, gerai, ar su tuo partneriu tikrai man čia paskui bus paprasčiau, ar ne, ir pasižiūrėti tiesiog, kokias tu teisės ir pareigas turi ir santokos metu ir paskirybų, nes kai tu to nežinai ir ateina žmogui naujieną, o aš nežinau, kad aš šitą turėjau daryti, tai ką man čia dabar daryti, nu tai vėlgi, tai tu nes nepasidomėjai, ar ne, tai elementariai, ką dabar siūlau daryti, tai tiesiog konsultuoti su teisininku tikrai nuoširdžiai, nes aš matau iš praktikos, kad žmonės tada lengviau ir skyrybų turi lengvesnius procesus ir vaikai yra netraumuojami ir nelabiau apsaugomi.
Tai vat, o šiaip ką keisti, tai kaip ir sakau, labiau sukonkretinti, kas yra vaiko interesai, bet vėlgi klausimas, ar ne, kaip čia konkretinti tą dalyką. Tai mano nuomonė šiandien ir taip įstatymas ne tiek, kad pakankamai, bet tikrai yra numatęs sąžiningų dalykų tik tėčio, tiek mamos atžvilgių, bet ta tokia senovinė mūsų valstybės dar ta samprata apie tą šeimos modelį, tokį standartinį, vat, kurį minėjau, kad mama namų šeimininkė vyras ten augintoja, maitintoja šeimos, tai jinai likosi iki šiol ir kartais neteismuose būna ir bylose, tai labai matyti iš teisėjų, kad jie dar vis dar kažkur toli tuo vadovaujasi, tai yra labai neteisinga. Tai taip. Iš tikrųjų, čia yra keblus klausimas ir, sakykime taip, neskani tema, bet mes neskanės temas irgi mėgstam. Brigita, vaikų psichologinė būsena, ar ne, iš principo ir iš tavo praktikos, kiek tu esi mačiusi vat, skirybose. Šiuo atveju, kaip tu galvotum kaip teisininkė, ar valstybė galėtų padaryti šiek tiek kažką daugiau, taip, kad tėvai daugiau kreiptų dėmesį į vaikų psichologinę būseną, ar ne, nes čia yra, mano tėvai irgi yra išsiskyrę, bet man, aš jau buvau saugęs žmogus, žinai, kai tai vyko. Bet iš tikrųjų, kada įvyksta, vat, turbūt mano irgi buvo labai mažas, tai jam tas šeimos konceptas įsiaugs su tuo. Bet tikrai yra vaikų, kuriem tik formuojasi pasaulis, ar ne, vat, paauglių, tai gal net ne valstybė, bet vat, iš tavo praktikos, ar ne, ką tėvai turėtų daryti, nes tarsi vis tiek vaikai paliekame antram plane, čia aš dabar einu kaltis už save, kaip tu manai, ką tėvai turėtų padaryti, iš tikrųjų, gal, nežinau, yra tavo praktikoje buvę, ką kai kurie tėvai yra darę iš tokių gerų metodų, ar ne, kaip iš tikrųjų vaikus apsaugoti nuo tos psichologinės įtakos. Taip, tai vienas dalykas, ką jie turėtų daryti, galėtų daryti, kitas dalykas, kaip jie to naudojasi, tai vėlgi žmogaus nepriversi, bet iš tų tokių gerų pavyzdžių, tai tikrai tokių yra labai pagirtini pavyzdžiai, kai visų pirma ateina pas teisininką pasiklausti dėl vaiko, ar ne, kokią teisę turiu apskritai dabar į vaiką, ar ne, kokį išlaikymą galiu jam prašyti, ne tiesiog iš lempas kažkokį iš ten sugalvojau, taip noriu, nes mano kaimyniai tokį priteisė, bet tiesiog tuo atveju, kas geriausia yra tam vaiko, kad jam nieko netrūktų gyvenime. Antras dalykas, ką aptariam, tai tada kaip vaiką pasidalinti ar ne, tai yra gyvenamoji vieta, bendravimo tvarka, tai vėlgi tėtis nori vienų dalykų arba mama arba tėtis ar ne, ir jie nesutaria bendravimo tvarkos klausimais, tai vėlgi tiesiog pasikonsultuoti, pasitarti ir tikrai vis dažniau matau žmonių tikrai ir iš kolegų, kurie pagiria tokius žmonės, kurie prieš dar skirybas yra netgi, kurie ir prieš santuką netgi ateina pasitarti, pasiklausti, kaip toliau ateitie viskas bus. Tai yra labai labai pagirtina, labai toks na, šiuolaikiškas ar ne požiūris į šitą visą klausimą, tai tikrai turėtų bent jau šitą žingsnį padaryti. Antras žingsnis tai yra psichologų pagalbos, tai tikrai yra, žinau, tokių mamų ir tėčių, kurie skirybų metu patys lankosi pas psichologus, bet būtent to klausimu, kaip pranešti apie skirybas vaikui. Kaip su jo kalbėti, ką padaryti, kad kuo mažiau vaiką traukti tas skirybas. Tai vėlgi tas toksai, na, labai geras žingsnis, kurį turėtų padaryti. Ir trečias žingsnis, kurį mažiau daro, bet jis, manau, būtų tikrai labai naudingas visiems, tai būtent vaiko psichologas. Tai yra pagalba vaikui kažkokia, bent jau minimali, ar ne, nereikia ten to vaiko ar gydyti, ar kažkaip jam ten labai sunkiai aiškinti, bet elementariai tiesiog atsitrauktų specialistas, kuris galėtų su to vaiko pamenrat ar papasakoti, kas vyksta, kaip tai yra, ar ne, kad suvaldyti vaiko emocijas, kad jisai, na, šiek tiek lengviau tą klausimą išgyventų, nes labai aišku priklauso nuo vaiko amžiaus, kol jis yra mažiukas, jis gal iš vis nieko nesuvokia, ar ne, jam čia yra ir nėra, nu, dar netiek yra svarbu, bet kai vaikas yra 5 metų, 7 metų, 10 metų ir turės visą gyvenimą šalia savęs mamą arba tėtį ir staiga jo nėra, tai tikrai tam vaikui tampa labai labai sudėtinga ir mama ir tėtis, jie tikrai neturi psichologinių įgūdžių ir žinių, kad pagelbėti tam vaikui. Na, kiekvienas iš mūsų verčiamas kaip galima, aiškinam vaikui, kaip patys suvokiam pagal savo pasaulio suvokimą, bet tas psichologas, jisai būtų nukreiptas tiesiog į vaiką, į jo būseną, nes jį suprastų tikrai gerai ir manau, va šitas žingsnis būtų labiausiai reikalingas, bet kažkodėl beveik nesinaudojama, ar ne? Taip. Brigita, ir paskutinis mano klausimas. Tikrai globalizacija palieka pėdsaką mūsų visuomenėje, ar ne, ir labai nemažai lietuvių išteka ar veda užsienio piliečius, ir čia turbūt paskutiniais mūsų metais
tikrai tokių girdėjom, tokių, na, skaudžių atvejų, ar ne, apie tą būtent vaikų tas dalybas, kokia teisė gina ką ir kaip ten yra. Gal tu gali trumpai šiek tiek, vat, ir mūsų laidos žiūrovam, galbūt, kurie, nežinau, kada nors susidurs, arba dabar yra vat, tokios santokos, ar ne, kaip mūsų valstybė iš principo apsaugo mūsų piliečius, jeigu jie turi vaikų su kitos šalies piliečiais? Kaip konkrečiai apsaugo, tai vėlgi tuo pačiu reguliavimu, kurį mes žinome, kuris taikomas ir Lietuvos, ar ne, visiems piliečiams ir atvejams, kurie susiję su santokomis Lietuvoje ir su Lietuvos piliečiais. Bet čia labai svarbu paminėti tai, kad čia įsitraukia jau ir užsienio teisė, ar ne, ir ta vaiko suformuota nuolatinė gyvenamoji vieta, va čia jau yra svarbu, tai yra kur tu jau suformavęs esi vaiko tą visą centrą gyvenimo, galbūt jeigu jisai užsienio pradeda lankyti darželį, mokyklą, tai yra aš kalbu apie tai, ką tu jau esi padaręs iki to tų skirybų, ar ne, su to užsienio piliečio, tai yra kur jau jūs esat sukūrę savo gyvenamą vietą, centrą, tai yra konkrečiai kalbant apie vaiką, nes tokiose bylose jau dalintis vaiką, dažniausiai būna klausimas, tai ar Lietuvoje, ar ten kokiam Kipre, ar ne jam gyventi. Bet tada teismas visą laiką vertina, ne ko nori mama ar tėtis ir ką čia gina mūsų valstybės įstatymai, bet žiūrima yra vaiką. Jeigu jisai pradės lankyti darželius, mokyklas, turi draugų ir taip toliau, pavyzdžiui, Kipro valstybėje, kaip pavyzdys, tai na, automatiškai jau nieko nepadarysi, nes vaiko centras tenai ir vaiko interesų, vėlgi liečiam vaiko interesus, tu negali pažeisti ir tu turi atsižvelgti tai, kas jau apskritai vyko vaiko gyvenime iki skirybų. Tai vėlgi tai yra labai svarbu jau dar iki skirybų, dar iki sudarant santuoką su užsienio piliečiu, pasidomėti ne tik įstatymais, nes vėlgi sakau, įstatymai tai gali numatyti kažkokią vieną taisyklę, bet praktiškai yra žiūrima į daug daugiau dalykų ir atitinkamai žinodamas, kaip gali viskas pasibaigti, tu atitinkamus sprendimus priimsi, galbūt neleisi vaikui į mokyklą ar darželį ten. Kokiam Egipte irgi turėjau tokį atvejį ir dabar tas vaikas tam Egipte, nes nu, realiai jo ten visas gyvenimas vyko tam Egipte ir tu negalėjau jo pasivežti, ar ne, pavyzdžiui, Lietuvą. Lygiai taip pat ir turiu atvejų, kur dėl ko ir neveltų ir tą Kiprą paminėjau, nes mama nori su vaiku gyventi Kiprą, tėtis Lietuvą ir jis sako, aš irgi noriu matyti vaiką, aš negaliu tavęs išleisti ir jis nesutinka nei su skirybom, nei su bendravim, su nieku absoliučiai nesutinka, nes sako, aš tiesiog noriu to vaiko. Tai vėlgi klausimas tavo buvo, kaip valstybė reguliuoti, lygiai taip pat reguliuoja, ne kažkokį turi savo, na, tokį numatytą reguliavimą, kokios šalies įstatymus taikyti, tai toksai bazinis, ar ne, bet gyvenime ir praktikoje viskas yra žymiai sudėtingiau ir reikėtų plačiau visą tai pasižiūrėti. Ar yra svarbu, kokios šalies pilietis yra vaikas? Nėra, iš tikrųjų, tai turi vieną iš, tai yra viena iš reikšmingų aplinkybių, galbūt negi viena iš reikšmingiausių aplinkybių, nes tai labai tada yra susiję ne su vaiko tą gyvenamąją vietą, kuris yra sukūręs savo tą tokį, kur vaikas įsivaizduoja, kur yra jo namai. Paprašiau, ar ne, pasakysiu, tai pilietybė jau parodo, ar ne, kad vaikas yra prisirišęs labiau prie kažkurios vienos valstybės ir tada žymiai sudėtingiau jį susigražinti, nes realiai, na, jo visas tas gyvenimas ir verda toje valstybė, bet tikrai tai yra kodėl viena iš, nes jeigu vaikas turi tik pilietybę, bet, pavyzdžiui, visą laiką gyvena kažkur kitur, mokosi, dirba seneliai, močiutės, taip toliau, tai ta pilietybė nelabai gal reikšmės turės, bet jeigu dar yra ir plus pilietybė be visų tų, ką aš paminėjau, tai tada, nu, jau tikrai labai sudėtinga. Supratau. Brigita, ačiū tau labai už savo skirtą brangų laiką mūsų laidai. Manau, ir mūsų laidos žiūrovam, aš kaip sakau, nėra pati skaniausia šita tema, bet apie jas reikia labai gerai žinoti, dėl to, kad tu niekada nežinai, kad tai gali. Tai ačiū tau labai, kad skiri laiko. Ir nuo mūsų laidos rėmėjų, mano nuomonė, geriausios veterinarijos klinikos Vilniuje 8 dramblių, mes tau turim dovanų kuponą apsilankymui susauginti. Wow, labai fainai. Ačiū labai. Tai va, tai dar kartelį ačiū ir ačiū jums, kad įsijungėt ir žiūrėjot mūsų laidą tėčio akimis. Su jumis tradiciškai mes pasimatysim kitą trečiadienį 20 valandą portale lrytas.lt. Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai ir klientui, ir pacientui.